Na ir galiausiai Ričardas III. Šekspyro neįmanoma mylėti be Ričardo III. Ir šį kartą šioje retrospektyvoje Ričardą III. Ekranizuoja toks irgi Ričardas, bet Lonkreinas. Šiaip jau televizininkas. Ir turiu pasakyti, kad aš nelabai mėgstu visų tų Šekspyro su džinsais. Bet čia yra vienas iš tų atvejų. Veiksmas yra perkeltas į fikcinius, beveik mūsų laikus, 20 amžiaus pradžią, įsivaizduojama fašistinė Didžiąją Britaniją. Ir atrodytų, kad toks spekuliatyvus Šekspyro traktavimas galiausiai turėtų atgrasyti pusę auditorijos ir būti, na, mažų mažiausiai manieringas ir neįdomus. Tačiau režisieriui pavyko, ir pavyko, mano supratimu, labai svarbus dalykas. Visi režisieriai, dirbantys su Šekspyro medžiaga, ją kupiruoja. Atrodo, na, Laurence'as Olivier gal mažiausiai, bet žinoma, ir Polenskis, jau nekalbu apie Grynavėjų ir kitus. Visi elgiasi su ta medžiaga taip, kaip jiems patogiau, arba kaip jiems atrodo, kad yra patogiau. Tačiau šiame filme, manipuliuojant medžiagą, atmetant beveik pusę pjesės ir paliekant tik tai pagrindinį Ričardo III. Personažą, pavyko išryškinti šitą asmenybę taip, kaip mano supratimu dar niekada niekam nėra pavykę. Bent aš sau pirmą kartą supratau, apie ką yra Ričardas III. Kur yra šito žmogaus drama. Manyčiau, kad tai yra neblogas pasiekimas. Dar kartą, aš labai džiaugiuosi, kad Kino pavasaris rodo mums Šekspyrą. Mes verti Šekspyrą.